Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, 2020 metai ką tik pasibeldė į mūsų namus, o BCF LKL pirmenybių ir Pauliui Petrilevičiui ir Trevorui Thompsonui trūko pagalbas, o dabar iš toli. Dabar galbūt yra pats brandžiausias jo karjeros etapas. Gilonas susirauna greitajame polime Radzevičius, iš toli meta taikliai, kaip greit. Brusvicui netikslus perdavimas antrą kamulį, praranda pieno žvaigždės. Vaikus, Jucikas kontratakoje, Juve priekyje 10-8. Jucikas stepautė, Brusvicas iš viršaus, niekas netėjo į pagiškiai. Laparnikas. Ir visiškas spraga, antrą kartą baudos aikštės. Juvės lietuvis turės ūgio pranašumą. Rukauskas iš toli, opa, taikliai. Sezone Juvė. Čia atsakomasis, pick and rollas. Jis aplenkia Marių Rukauską. Ir dar kartą Michal Lapornikas iki galo. O čia jau du prieš vieną. Du pieno žvaigždžių mažiukai. Oi, dar vienas blokas. Vėl du prieš du, vėl keitimasis gynyboje ir Grantas atrodė žaidė ne taip, kaip reikia. Grantas dar kartą su skučiu. Ir dar kartą sukurta proga ir dar kartą išmaudyta. Prašo Thompsono užtvaras, įgauna pagreitį. Iš toli taikliai Arvido Šikšnius. Vėl Petrilevičiaus tepautas Radzevičius. Iš toli pataiko, labai svarbu metimą ir savo maiko klaida. Už tai gali tekti sumokėti brangiai. Brusvicas blokuoja varžovo metimą. 12 skučio taškų. Lapornikas. Gyvybiškai svarbus pieno žvaigždėjams. Tritaškis dar taškais. Lietkabelis Panevėžyje tvarkosi su Kauno Žalgiriu ir turi dviženklį pranašumą. Vytautas Šulskis iš toli meta taiklį. O taiklumas suprastėjo. Šulskis laisvas. Dar kartą meta iš toli Vytautas Šulskis taikliai. Marius Rukauskas deda tašką šiandiems. O čia Jucikas dar krauna kamuolį iš viršaus. Na ir tie pasvaliečiai kovėsi, turėjo pranašumą, buvo verti pergalės, bet po to subirėjo. Ir patyrė 12 pralaimėjimą 84-72.